du baudos metimai. Felipe Reyesas. Pirmai pataiko, ne visiškai užtikrinti. Tačiau pataiko šiandien. Vieną baudos metimą Felipe Reyesas prametė. Ir dabar taip pat antrasis skrėja pro šalį 36-31. 2 minutės ir 20 sekundžių iki antro ketvirčio pabaigos. Markusas Braunas kol kas vis dar be taškų šios dienos rungtynėse. Tačiau dabar uždirba pražangą, kurie nepatenkinti yra sirgaliai, tačiau dabar matėte, jog Aleksas Mumbrų taip nusisukęs. Atsidūrė tame kelyje, kur ir veržėsi Markusas Braunas, tokia žaidybinė situacija, nenorėjo prasižengti dabar Aleksas Mumbrų, tačiau tiesiog jam nepavyko išvengti susidūrimo, dėl kurio jis pats ir buvo nubaustas. O Markusas Braunas atidaro savo taškų sąskaitą dviem tekliais baudų metimais. Baudų metimai Žalgirio komandai svarbus ir reikalingi šios nuos rūktynėse ir jų nemažai metų žalgiriečiai ypatingai antrajame rūktynių kelnyje. Felipe Reyesas vėl prieš Mamudu Džiajų ir surizikavo Žalgirio komandos vidurio polėjas, bandydamas išmušti kamulį. Prieš Felipe Reyesą žaisti sudėtinga, tačiau Mamudu Džiajų iš tai tokių pražangų, kada kamuolys yra ten apačioje ir kada jį pasiekti yra labai sudėtinga, reikėtų vengti. Dabar priverstinis Rimanto Grigo keitimas, į aikštę grąžinamas Aurelijus Žukauskas. Na, Aurelijus Žukauskas yra vienas iš geriausių Eurolygoje pagal blokus ir dėl jo gynybos sugebėjimo bei reikšmės niekas nesiginčia, tačiau ir šios nusrūkinių pradžioje mes matėme kaip keletą kartų. Aurelijus Žukauskas gavęs kamuolį baudos aikštelėje arba nesiryždavo atakuoti visai ir atmesdavo jį atgal, arba viskas pasibaigdavo netaiklių metimų. Tai to agresyvumo polime labiausiai ir trūksta iš Kauno Žalgirio komandos kapitono. Tiesa, dabar jo minutės sutrumpėjo, galbūt ir jėgų ir ryšto bus daugiau. 38-33, Braunas suspėjo prie jo prišokti. Aleksas Mumbrų, staigus Brauno metimas, nepataiko. Žalgirio komandos snaiperis ir Madrido Realas vėl kontroliuoja situaciją. Raulis Lopesas. Priversdamas paprašyti Rimantą Grigą ir Darimas Koliūną antrosios minutės per trukėlės šiandien. Už kasko draudimą tik tiek. Galvas skauda. Kaip gerai, kaip gerai. Kas gerai? Kaip gerai, kad yra Saridono. Saridonas? Gerai ir greitai. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti, kaip nurodyta. Jūs neturite duomenų būti išskirtiniu. Bet... Manau, jūs tiesiog viską įsigalvojate. Užtenka tiesiog būti Omnitel vartotoju, kad taptumėte išskirtinis ir galėtumėte visus apipilti SMS žinutėmis. Nauja paslauga – neribotos SMS Omnitel tinkle arba į visus tinklus. Omnitel. Tai pabaiga minutės per trukelio, kurios vėl labiau reikėjo Kauno Žalgirio krepšininkams. Ką tik jie buvo prie pat, o dabar vėl atsilieka ir atsilieka 7 taškų skirtumų. Nors antrasis kelnys kol kas vyksta lygiai. Marko Popovičius viską atrodo neblogai darė, kuomet buvo aikštelė, tačiau buvo jie neilgai, grįžo į aikštę vėl. Markusas Braunas, na ir dabar žalgiriečiams reikia bent jau nepaleisti varžovo per tas paskutinęsias minutę ir 22 sekundės. Skirtumas jau 7 taškai, tačiau jį galima sumažinti. Lygiai taip pat, aišku, jį sėkmingai gali padidinti ir aikštės šeimininkai, kuriems keletą kartų taip greitai ir atrodo nepastebimai pavyko spurtuoti šios nuos rūkinėse, o Žalgiriui po to tą skirtumą panaikinti. Reikia labai daug pastangų. Popovičius, nepaisant varžovų iškeltų rankų, meta ir pataiko. Antrasis Popo tritaškis šiandien 40-36 ir prasideda paskutinioji antrojo ketvirčio minutė. Aleksas Mumbrų taip pat žaidėjas galintis pataikyti iš toli, na, praktiškai universalus yra Aleksas
Mumbrų, dabar pražanga Aurelijui Žukauskui ir Kauno Žalgiris taip pat šiandien taisyklės pažeidžia labai dažnai varžovai. Dažnai svečiai prie baudų metimo linijos. Raulis Lopesas ant suolo, o prie baudų metimo linijos Felipe Reisas. Na, du kartus metė ir du kartus tik po vieną baudos metimą pataikė. Felipe Reisas dabar gali pagerinti savo pasirodymą kabutėse, nepataikyti abiejų iš eilės. Ir dabar lieka ištikimas savo Felipe Reisas, vėl vienas taiklus baudos metimas iš dviejų ir 40 sekundžių. Iki šio ketvirčio pabaigos, Dežuanas Kolinsas vos neuždarė jo du varžovai, o po to suklysta Damiras Markota. Štai tokia nesėkminga Kauno Žalgirio ataka ir panašu, jog dabar minutės per daugelės gali paprašyti ir Madrido Realo treneris, jis dar neišeikojo savo limito, taip ir yra. Tai tikras technologijų perversmas. Pristatome stebuklingą liniuotę, dėl kurios jūsų pokalbiai telefonu tampa gerokai trumpesni, o sąskaitos mažesnės. Alio! Kaip sakai? Prašau, pakartok! Tada pasuksi į velnes. Kalbėkite kaip visada, nes Tele2 planas Laisvė suteikia galimybę skambinti tik už 17 centų per minutę į visus Lietuvą. Trečiasis tritaškis su antro ketvirčio sirena padėjo Žalgiriui laimėti tą kelinį rezultatų 23-21, tačiau kol kas bendras balansas aikštės šeimininkų naudai, nors ir skirtumas nėra didelis. Statistika yra tokia, abi komandos metė labai daug baudų metimų, varžovai pataikė 12 iš 18, Žalgiris 13 iš 15, Žalgiris žymiai tikrų metų 2,58 procentai prieš 44, tuo tarpu varžovų snaiperių sustabdyti nepavyksta, 5 taiklus tolimi metimai iš 10, Žalgiris pataikė 4 iš 10 ir 3 iš jų sumetė Marko Popovičius, didžiausia Žalgirio komandos bėda ir tą turbūt mato dabar statistinėme protokole ir Juanas Placa, tai yra kova dėl atšokusių kamuolių 18-8. Madrido Realas laimi dvikovas dėl kamuolių ir svarbiausia, jog daug tokių dvikovų. Žalgiris pralaimė po savojo krepšių, leisdamas varžovams kartoti savo bandymus. Pagal klaidas irgi nežymiai priekiai Madrido Realo komanda. Žalgiris suklydo 9, aikštės šeimininkai 7 kartus. Ir prasideda trečiasis rungtynių kelnys, Mamudu Džiajus, taiklus jo metimas. Ir Mamudu Džiajus atrodo taip patiko Rimantui Grigui, kad nepaisant to, jog šis vidurio polėjas turi 3 asmeninės pražangas, pradeda rungtynės trečiajame kelnyje iš karto, būdamas aikštelėje, o nepakildamas nuo atsarginių žaidėjų suolo. Taip pat Žalgirio gretose Dežuanas Kolinsas, Markusas Braunas, Marko Popovičius ir Paulius Jankūnas. Toks vėlgi kitoks penketas nei startinis, nėra jame Aurelijaus Žukausko ir Jono Mačiulio. Na, o vienerios rungtynės šiandien jau baigėsi Salonikų Aris namuose 88-96. Netikėtai negynybinio pobūdžio rungtynėse pralaimėjo Fenerbahčė Ulker krepšininkams ir tai, kažin ar gera naujiena Vilniaus Lietuvos ryto komandai, kadangi Salonikų Aris yra kitos savaitės varžovas ir nors tai bus mačas Vilniuje, graikų klubas bus priverstas maksimaliai kovoti dėl pergalės, dėl to, kad antras pralaimėjimas iš eilės, ypatingai po pralaimėtų pirmųjų rungtynių namuose, gerokai sukomplikuotų Salonikų krepšininkų situaciją, taigi galima laukti labai rimto mūšio kitą trečiadienį. Tačiau dabar dar nebaigtas mūšis čia Madride. Dežuanas Kolinsas iš 3 taškų zonos. Na, toks įspūdis, jog dar ir norėjo pražangos Dežuanas Kolinsas, tačiau ir be jos. Tie 3 taškai, kuriuos pelno dabar Žalgirio komandos įžaidėjas, nėra blogai, bet čia mes matėme gestą, kuris buvo labai aiškus. Perspėjimas, jog kitą kartą už pokalbis per nelyg emocingus ir nemotyvuotus su rungtynių arbitrais galima gauti techninę pražangą, bet kokiu atveju Dežuanas Kolinsas išvedė į priekį Žalgirio krepšininkus ir čia pat sugražina minimalų pranašumą savo komandai Felipe Reisas. Markusas Braunas, na, kol kas jis tyli.